Emilija, ten viršus truputį toliau būrė, žinau, 20 metrų vaikelė. Aš tau gal parodysiu, kur ten viršus, žinau. Parodyk, Dovilė, kur kaip jie atrodo viršus. Mergaitė nežindo, blėma. Iki viršaus nėra da bėgos dar nei kartu. Ir iš viršaus vaizdas visai kitas. Davai, davai, ugniau, davai. Nieko, davai. Tomai, davai, greičiau. Šaunuolė, gniukė. Nežiūrėkam, žiūrėkam, žiūrėkam. Kvėpuokit normaliai.